laikas pašnekovui. Pamilk krepšinį. Hello. Hello, how are you? I'm fine, how are you, Derek? Good. Derekai, turėtum prisiminti 2004 metus ir rungtynę su Žalgiriu Tel Avive, kai tu pataikiai tritaškį ir iš Žalgirio rankų išplėšė bilietą į Eurolygos finalo ketvirtą. Įdomu, ką jautėjai prieš ir po metimo. Explain for us, what had you felt before this shot and after that? Before the shot, I was thinking, wow. Prieš metimą aš galvojau, oho, juk yra galimybė, kad mes nepateksime į finalo ketvirtą. Pamenu, jog ir Sabonis žaidė labai gerai, bet po metimo įvyko tai, ko negaliu paaiškinti. Kaip ir sakėte, tai stebuklas. Derekai, ar žinai, kad daug lietuvių po to metimo tiesiog verkė? Taip, žinau, ir man jų labai gaila, bet ką aš galiu padaryti, tokia buvo Dievo valia. Kodėl, Derekai, kodėl? Aš atsiprašau, bet taip tikriausiai turėjo būti, aš likau vienas ir turėjau mesti. Verkė abi pusės, tiek Izraelyje, tai buvo laimės ašaros. Yes, that was the best shot in your career. Tai buvo geriausias metimas tavo karjeroje. Taip, taip, be abejonės, tiek tais metais, tiek ir visoje mano karjeroje. Tai buvo didis metimas, ne tik Maccabi komandai, bet ir visam Izraeliui. Gerai, Derekai, užteks, nebenoriu verkti vėl. Tu žaidi Maccabi komandoje jau 14 metų, turėtų būti rimta priežastis, kodėl pasirinkai Tel Avivą beveik visą savo karjerą. To taip pat negaliu paaiškinti, man čia yra labai gerai, jaučiuosi komfortabiliai ir esu reikalingas klubo vadovybei ir sirgaliams. Jie man demonstruoja didelę meilę, aš esu labai laimingas ir turiu dėkoti Dievui, tai nėra įprasta kiekvienam. Galbūt ketini tapti Maccabi komandos treneriu? Taip, tai yra įmanomas variantas, galbūt aš pasieksiu Markuso Brauno keliu. O, Markusas Braunas, Derekai, turbūt žinai, kad šis vyrukas neseniai tapo Žalgirio trenerio asistentu. Taip, šiandien apie tai man pranešė. Aš laimingas dėl jo. Derekai, galvoja, kad galėtum būti geresnis treneris nei Markusas Braunas. Na, nežinau, jis yra geresnis metikas, taigi aš galbūt būsiu geresnis treneris. Galbūt stebėjai kurias nors Žalgirio rungtynės šiame sezone, išskyrus rungtynės su Maccabi. Koks įspūdis? Taip, mačiau rungtynės su KH Laboral. Mačiau, kad jie labai gerai žaidžia. Žalgiris yra gera komanda, jie labai gerai susižaidė. Komandoje didelė konkurencija, visi žaidėjai dirba daug ir dalinasi kamuoliu. Tai yra labai svarbu, visi žalgiriečiai žino, ką jie turi daryti aikštelėje. Jie turi daug jaunų krepšininkų, kurie yra labai energingi, taigi mes turėsime juos įveikti emociškai ir fiziškai. Kauno sporto halėje bus aukščiausio lygio mačas. What's the impression about Žalgiris this season for you? For me, like I said, a lot of teamwork, very competitive, guys really play hard and they play together. And I think that's very important. Everybody knows what they're supposed to do. And they have some young guys who have a lot of energy. So we have to match them emotionally and physically. You think the game in Kaune... Galvoji, kad rungtynės Kaune bus sunkios? Visos rungtynės su Žalgiriu yra labai sunkios. Ir rytoj aš tikiuosi to paties. Jie turi puikią aistruolių minę, kuri ir rytoj bus labai emocinga. Tai bus didelis iššūkis mums. Šį sezoną sakei, kad norėtum būti Maccabi treneris, kurį žalgirietį norėtų matyti savo komandoje. O, leiskite pagalvoti, Martynas Pocius yra labai geras žaidėjas ir labai jaunas. Tad jeigu baigęs karjerą tapsiu treneriu, Pocius greičiausiai bus kandidatas į mano komandą. Šiemet praleidi mažai laiko aikštelėje, kodėl? Manau, kad mano vaidmuo komandoje pasikeitė. Mes stengiamės suburti ne vieną dienę komandą, tad mums reikalingi jaunesni žaidėjai, kad jie čia įgytų patirties, o mes matytume, kurie iš jų gali tapti Eurolygos čempionais. Mano laikas aikštelėje yra trumpas, bet aš vis dar esu svarbi komandos dalis, nes galiu pamokyti ir patarti jauniems žaidėjams ir ekipos naujokams.
Kągi, Derekai, ačiū už pokalbį. Žinai, yra ir šis tas gero, kad šį sezoną rungtyniauji nedaug. Rytoj greičiausiai neiškrėsi nieko panašaus, kaip buvo 2004-aisiais Tel Avive. You never know, there's always a chance. Okay, Derek, thank you, goodbye. Niekada negali žinoti, visko būna. Žalgirio radijas. Suprask, pajausk, pamilk, išgirsk krepšinį.